Programos Neįtikėtini metai kursai skirti stiprinti tėvystės įgūdžius ir skatinti vaikų socialinę bei emocinę raidą. Ši programa trečius metus įgyvendinama 13 Lietuvos savivaldybių, tarp kurių yra Alytus. Apmokytos dirbti pagal Neįtikėtinų metų programą psichologės Jurgita Čečetienė ir Justa Ryženinė Alytuje veda tėvystės įgūdžių tobulinimo kursus 6-12 metų vaikus auginantiems tėvams. Pati programa yra atkeliavusi iš Amerikos, ją sukūrė psichologijos mokslų daktarė Karolina Webster Stratton ir ji pasaulyje paplitusi ir vyksta jau 30 metų. Ir tai yra serija susijusių programų, skirta nuo pačių mažiausių vaikų iki 12 metų, būtent tų vaikų tėvams. Alytuje taip pat turėjome galimybę pravesti iki mokyklinukų vaikų tėvams ir dabar vedame mokyklinio amžiaus vaikučių tėvams, tai yra 6-12 metų vaikų tėvams. Tai galbūt priklausomai nuo to, kokio amžiaus vaikus augina, tėvai susiduria su skirtingais sunkumais, tai tarkim trimečių tėvai, tai susiduria galbūt su darželio problemom, su kažkokiais galbūt emocijų nevaldymo problemom, kurios iškyla ir mieste, parduotuvėje ar panašiai. Vyresnių vaikų tėvai, tarkim, kurie jau pradeda eiti į mokyklą, susiduria jau su mokymosi sunkumai, su motivacijos trūkumu. Tai iš tiesų atliepiam į visus šitos klausimus ir dar truputį paliečiam ankstyvąją paauglystę, kuomet nuo 10, 11, 12 metų vaikai jau pradeda atrasti save kaip paauglius ir tada tėvai vėl turi išmokti su jais bendrauti. Pasak psichologių, Neįtikėtinų metų programa padeda tėvams geriau suprasti vaiko elgesį, įsigilinti ir taikyti veiksmingus vaiko netinkamo elgesio valdymo būdus, stiprinti ryšį su vaiku. Programa orientuota į tai, kad tėveliai kuo labiau pažintų savo vaiką, tobulintų gebėjimą formuoti saugų, prieraišumą, gerą ryšį ir tai padėtų mažinti vaikų elgesio problemas, orientuotai tai, ir visa programa turi griežtą struktūrą, kurią mes einame pažingsniui, palaipsniui ir paremta tuo, kad pirmiausia kalbam apie ryšio formavimą, ryšio stiprinimą ir tik tada nagrinėjame pozityviosios disciplinos metodus programoje, kad vaikas ir jaustų ribas ir pajustų pasekmes, bet visų pirma, kaip sakoma, akcentuojami tas ir dėmesys vaikui, ir žaidimas, ir komentarai. Esmė, galbūt, sakyčiau, visi tie metodai lavina vaikų socialinės, emocinės kompetencijas, taip pat mokymosi kompetencijas. Ir štai vat, vakar pasibaigus grupiai tėveliai džiaugiasi ir dalinasi, jog ne tik pagerėjo ryšys, santykis, vaikų elgesys namuose, bet net ir mokymosi rezultatai. Kokie klausimai paprastai kyla iki mokyklinukų tėvams ir mokyklinio amžiaus vaikų tėvams? Tai tikriausiai dažniausiai iki mokyklinukų tėvai kreipiasi dėl emocijų nevaldymo sunkumų, dėl elgesio sunkumų. Mokyklinio amžiaus tėvai jau vis tiek dažniausiai būna orientuoti į mokymosi sunkumus, kad vaikai galbūt nenori patys mokytis, nenori atlikti namų darbų arba nesusiruošia savarankiškai mokyklai. Tai galbūt šios yra aktualios temos. Yra raidos etapai tiesiog ir mes turime įvaldyti tam tikrus savo įgūdžius tam tikrame amžiuje, tai trimetis, tarkim, jisai turi siekti tos autonomijos, dėl to atsiranda pasipriešinimas tėvam, tas nuolat aš. Ir tada tėvam tai sukelia diskomfortą. Galbūt jie nesitikė tokios reakcijos ir dėl to pasimeta, kaip reikėtų reaguoti. Tai tiesiog tai yra labai natūralūs etapai, kuriuos reikia priimti ir su kuriais reikia išmokti ramiai gyventi. Šiuose kursuose mes nagrinėjam amerikiečių paruoštas video medžiagas, ten yra nufilmuotos tiesiog situacijos namuose, su kuo susiduria kiekvienas tėvas. Ir mes analizuojame, kaip reikėtų spręsti tas situacijas, kaip jos vyksta mūsų namuose ir kaip galime mes su tuo tvarkytis. Programos Neįtikėtini metai kursuose jau dalyvavo apie 50 alytiškių tėvų. Renkama ir nauja tėvų grupė. Susitikimai vyksta kartą per savaitę. Iš viso organizuojama 18 tėvų grupės susitikimų.
Įtai, ką seniau reaguodavo labai stresuodami ir nežinodami, kaip tai spręsti, pabaigė programą, tėvai patys įvardina, kad jie dabar daug ramiau žiūri į daugelį situacijų ir kad tikrai jie lengvai susitvarko su kylančiais sunkumais. Man atrodo, kad būtent ta ilgalaikė trukmė, tas nuoseklumas yra pagrindinis pliusas šios programos, kadangi tikrai perskaitam knygą, sudalyvaujam kažkokiuose kursuose, atrodo grįžti namo, visas užsidegęs, dabar jau tikrai bandysiu, darysiu taip. Bet po truputį jis išblėsta tas užsidegimas ir tu vėl grįžti prie senų įpročių. Tai šitoj programai, kadangi nuosekliai dalyvauja 16-18 savaičių, tai tiesiog susiformuoja nauji įgūdžiai ir tau be jokių pastangų tu gali reaguoti naujai išmoktais būdais. Registracija į kursus vyksta per neįtikėtini metai.lt svetainę. Ir šiuo metu Alytuje yra vykdoma viena kontaktinė grupė, kuri prasidės vasario 6 dieną Dainavos progimnazijoje. Ir kita grupė kovo mėnesį prasidės nuotoliu, kada tėveliai iš namų per Zoom programėlę galės prisijungti ir dalyvauti kursuose. Tėveliai džiaugiasi, kad atėjo, džiaugiasi, kad išbandė, nes, kaip sakyt, kažkiek metodų visi mes žinome, iš patirties, girdėję patarimų. Vis dėlto ši programa, ji pateikia tokias reikmenas, kurios padeda pakoreguoti mūsų ankstesnį matymą, kad netgi metodus mes žinom, bet dar reikėtų kažką atlikti kitaip. Vat, kad pasiekti tą geresnį rezultatą, kurio norim. Ir aišku, reikia, kad tėveliai būtų pasiryžę ir nusiteikę tai lankyti, nes tai yra šioks toks įsipareigojimas 16 susitikimų lankyti, tai jau nusiteikti reikia. Programa Neįtikėtini metai yra sėkmingai įgyvendinama daugiau nei 20 pasaulio šalių. Teigiama, jog programos ilgalaikis efektyvumas įrodytas moksliniais tyrimais.